Man labai patinka hybridinis mokymas todėl, kad vaikai gali mokytis draugė su klasės draugais, nepraleisti žinių. Po ligos ar traumas grįžę į mokyklą jie neturi spragos, nes jie viską mokėsi draugė su kitais. Esu Austėja Grinytė, matematikos mokytoja Kauno Jono ir Petro Vileišių mokykloje. Tai visų pirma, aš sužinojau apie hybridinį mokymą. Tuo metu, kai dar studijavau Vytauto didžiojo universitete, kaip tik buvo atėjęs metas po karantino, kuomet daug buvo mokymų ir paskaitų būtent apie hybridinį mokymą, skirtingus mokymo būdus. O vėliau, kai jau pabaigiau studijas, pradėjau dirbti būtent šitoje mokykloje. Tas hybridinis mokymas ir būdas, jis atėjo labai natūraliai. Visa ir Microsoft įranga ir hybridinė įranga padeda užtikrinti mokinių kokybišką mokymą netgi tuo metu, kai jie negali dalyvauti pamokose. Vienas iš tų kriterijų tikriausiai, dėl kurio tėvai atveda pas mus vaikus, kad mes naudojame informacinės technologijas ir kad mūsų mokykla gali užtikrinti būtent tą informacinių technologijų ugdymą gilesnį į KT taikymą. Ir šiaip šita įranga ir apskritai hybridinio mokymo būdą rekomenduoju tikrai visiems būtent dėl tos priežasties, kad jis sutaupo labai daug laiko ir vaikai nepraranda žinių sirgdami ir vaikų gerai ir mokymų gerai, tai aš manau drąsiai reikia visiems mokytojams jungtis ir daryti tiek dėl savęs, tiek dėl mokymų.